Labas rytas. Ūkanotas rytas. Mūsų graži diena. Plauksime į Dogpool soundą. Bet tenais reikia atlyto. Nes kai jie būna daug krioklių. Tas gerai, kad kai pasižiūrėjau vindį, iš tiesų toj pusėj jau prie vandenyno ir tarp tų fjordų ten lis šiandien. O čia nelis. Net teoriškai, kai užbaiginėsim savo turą, kas bus apie 5 vakaro, ten dar turbūt lis, o čia pagal žemėlapį iki miestelį neturėtų ateit debesis. Tačiau kaip ir super. Turi savo saugę sausą vietą, orai ten, kur lyja, pažiūri krioklius, grįžti atgal vėl į sausą vietą. Nežinau, ar tai bus iš tiesų, taip vakar rodė vindį. Bet tuoj čia už 10 minučių prieisiu uostą, receptioną, užsiregistruosim ir plauksim. Nu iš tiek kiek mašinų, tai panašu, kad bus žmonių laivelį. Aišku, gali būti ir žvejai įsileidę savo kateriukus. Biški rasoja. Mano bilietukas $320. Nu, tai gaunas čia apie 180 eurų. Ir plauksime ne šito dičkiu, kaip vakar rodžiau, o truputį mažesniu. Štai šiuo. Tai panašu, kad čia visi ruošiasi. Arba svenyrus perka. Dienos metu šito parduotuvėlė užrakinta. Nieko nėra. O dideli kyviai. Jo, tai dabar va, tas turas taip ir vaisis. Plauksim nuo Manapuri, praplauksim visą ežerą. Tada čia išlipam. Kaip supratau, šitas yra vienas brangiausias, gal net pats brangiausias asfaltuotas kelias visoje Zelandijoje. Bent jau taip skaičiau. Tai mus čia pravežos autobusu, tada sėdam į kitą laivą. Ir čia iš tiesų ir skaitosi tas Doubtful Soundas. Apiplaukė ir vėl grįžtam, vėl taip. Apie geros 7 valandos turas. Tai sugebam nuo miestelio išplaukti į atvirą Tasmanijos jūrą. Čia neskaitus. Tada rytoj ryte jau vėl kilu keliuku ir varysim iki Tenau. Tenau turi irgi daug opcijų, bet pasižiūrėsiu iš tiesų, nes paskui dar kilsiu iki Milfordso soundo. Iki jo, kaip matot, galima ir daplaukti, davažiuoti. Aš varau tiesiai keliu, 94. Ir tada Milford soundą imsiu. Jo kaina gal tik tais mažiau negu 100 eurų. Na, aišku, matot, kokia klipelė nedidelė iš tiesų. Bet čia, kad būtų maksimalus geras vaizdas, turi lyti. Taip pat. O kokia yra atstumo šito visą atkarpą, nu tai atitinkama ir kaina iš tiesų. Po to, kai grįšiu, tada prasideda jau fintai. Pagrįšiu truputį iki The Divide. Ir čia, kaip matot, kelių jau nėra automobiliam. Kad jeigu nori kilti aukštyn, turi pargrįžti tokį varatą ir varyti taip, kad pasiektum Queenstown'ą. Ką aš darysiu, aš pagrįšiu iki Divide ir čia nais pro va šitą trailą prasistumsiu dviratį. Ir tada dar čia prasistumsiu, va tai va. Ir išlysiu į Glenorchy ir tada jau čia galėsiu važiuoti dviratuku iki pat Queenstown'o. Tai žodžiu, nusimato įdomus keliai ir visai nelengvi. Ir tikėtina šlapi. Na, bet ponai ir ponios, čia ir susirinkom dėl to, kad pamatyti Zelandiją. Didžiausi konkoržiai, kokias tik matęs gyvenime. Kosmosas. Žmogaus galvos dydžio. Šiška. Prabangiai čia. Apačioje yra kavinė, kur visi pasiema kavą. Bet kadangi jie neduoda išsinešimui podelių, tai duoda normalų podelių, kurį gali taip pat pasidėti pas save laive ir tenais palikti. Toks kaip take out, bet be šiukšlinimo.
Nu štai, jau keltukį, laivelį, life raftai. Šitokį turėjau Lituanikoje, tik tais dvigubai mažesnį ir lengvesnį. Aišku, čia mano sprendimas yra rūpinti savo evakavimuose, bet jeigu dalyvauju Talisker Whisky Atlantic Challenge, kuris bus taip pat ir šiemet, turėtų gruodžio 12 dieną išplaukti vėl iš Lagomeros ir irkluoti Hebra iki Antiguos. Ten yra taisyklės, vien griežtos, ir tu turi turėti life raftą. Nes tu turi turėti, jeigu keliauji dvies ir daugiau irkluoji per Atlantą, tai kiekvienas sau turi turėti po lavon maišį. Jeigu vienas mirtų, kolega galėtų tave įdėti į lavon maišį. Čia yra viena iš taisyklių. Aišku, kai keliauja vienas, tas neaktualu. Bet jo, va, praeitais metais, ar čia jau šiemet galima skaityti, jo, praeitais metais, tai iš keturių buvo viena įgula, kuri reklavo ir vienas vyras sustojo širdis, mirė. Gal ten pusiaukelė ar kažkas tokio. Tai jo, komanda nusprendė stabdyti savo reklavimą ir juos visus, nu, surinko, nes kadangi varžybos, tai yra lydinti jachtą, aišku, ten per kokią 20-50 jūrmylių, tai jos tikrai nematai, bet ant komandos, ant viso varžybų yra jachta viena. Tai juos surinko, nes jau jiems buvo tiesiog per didelę traumą ir kluoti be komandos nario. Ir kitas dalykas, dar tas komandos narys čionais šalia pat tavęs guli, negyvas. O tau dar liko koksai porą, 2-3 savaitės ir kluoti su įrančiu kūnu. Tai įsivaizduojat. Jo. Viskas susikūrė varikliukai. Let's go! Iškai yra žmonių, bet gyvent galima. Nesusakimša. Aš jas pasiėmiau prie langelio. Čia porą anglų pabazarinom. Žodžiu. Liuks. Jo, turbūt čia tą gražesnį vaizdą ežerą pamatysime grįžinėjant, kai jau rūkas bus prasisklaidęs. Nes saulė nors yra aukštokai, bet dar nėra tiek šilda, kad greitai išsklaidytų tą rūką. O ežeriuką praskrosim per 5 minutės. Sakė, iki 23 mazgų čia greitis bus, tai pakankomai greitai. Beveik maksimalus vėjo tokio aš turėjau Atlantą irgi. 23-24 mazgai. Daugiau vėjo neteko patirti. Gražioji dalis. Dar ežeras. Bet aš taip žiūriu į šitą ežerą ir galvoju, blembački,
ant kiek yra gera transporto priemonė baidarė. Ta prasme, tu gali visą ežerą šitą plaukt palei pakrantę, aplink visą salą su baidarė. Per tokį ramų orą. O čia turbūt dažniausiai toksai ir yra. Be didelių bangų. Geras. Jo. Užtvankėlė. Dėl čia elektros kaina kilovato 12 centų. Pakankamai pigi. Išnaudoja savo ežeros ir upės. Nu ką, viskas, švartuojamės. Greitai čia, rimtai, 5 minutės. Žiūrėsim procesus toliau. Bet jau, verta, ta prasme, vaizdas tai super. Aišku, matosi, kur tokios yra uolienos plikesnės. Tai faktas, aš įsivaizduoju, kai yra lietus, tai tenais krioklys pila. Bet kai dabar šiandien šitą vietą nelyja, tai galim pasimėgo tik tais saulutę ir miškais. Mažas prieimas, čia toks mini muziejus. Tai panašu, kad turizmas jau čia vyksta daugiau nei 100 metų. Kaip prašoma, nuo vėlyvųjų 800-ųjų. 89-aisiais pastatė pirmąjį namuką. Ir čia porelė pradėjo turizmą daryti turus, žygius. Iki Dauphin Soundo ir per visą ežerą. Tai buvo laiveliai ir būriniai visokie. Tai realiai po gero šimtmečio kai kukas atrado Zelandiją. Jis 69-aisiais, 70-aisiais ir po gero šimtmečio va jau turizmą Zelandijai. Greitai pagalvojus. Įsivaizduokit, Lietuvoje vaikščiotų maoriai, gyventų maoriai čionais. Vietiniai žmonės, pirmykščia miške, su pirmykščiais įrankiais dirbtų savo reguliarius darbus, žemės ūkį. Kažkas atranda Lietuvą su moriais, prasme, kur didžiulis kalbos barjeras, kultūrinis barjeras ir jau po 100 metų viskas, jau turizmas prasideda. Jau turus daro kažkas, jau statosi savo namus, žodžiu, kerta miškus. Jo, va taip Zelandė išsprogo iš tiesų per gerus 200 metų. Tai šitas Manapūri ežeras yra 5 pagal dydį Zelandijos ežeras. Ir 2 pagal dydį savo gilumą. Giliausia vieta yra 444 metrai. Jo, turi 33 salas. Ir kranto linija 170 km. Nėra šiaip labai daug. Realiai turbūt kokios, jeigu savo ramiai ir kluojant, kokia savaitėlė turbūt. Aišku, priklauso nuo vėjo.
trumpas pitstopas. Nu, jaučiuos kaip tikras vokietukas, pensininkas, autobuso turi išlipęs pasifotkinti. Nu, bet ką, toksai turas, kitokių turų nėra. Nors gal jeigu tu ėmi turą per visą naktį, yra tokie, nešinai skaitosi dienos turas, yra ir per naktį turas, nu, ta prasme, para laiko. Tai gal, man atrodo, šitą jį atstumą ir eina su kuprinėm. Gali būt. Tai va, tai nelyja, čia faktas, krioklys tikrai teka. Nu, kai lyja, bet dabar tik tais uoliena plika be medžių. Tai jo, kai lyja čia turbūt tikrai įspūdinga. Ir vienas gal toksai įdomesnių faktų apie šitą kelią. Jo atkarpa yra tik tais 21 km ir jisai visas yra žvyrkelis. Ir tai yra pats brangiausias kelias visoje Naujosios Zelandijos istorijoje. Jis buvo nutiestas 60-aisiais metais, tame tarpe, kai buvo užtvankos statybos. Ir šito kelio kaina tuo metu kainavo 1 centimetras 3 doleriai. Tai pagal visą infliaciją ir dabartinės kainas tai prilygtų dabar 45 doleriam 1 centimetras. Tai jeigu aš gerai padariau skaičiavimus, arba jeigu grubiai eurais apie 50 milijonų eurų už 21 km žvyrkelio. Va toks va kelias. Jo, įspūdingai. Suklydau 94,5 milijono Zelandijos dolerių, bet vis tiek maždaug apie 5 milų. Sija. Nu ką, basas atvažiavo ir atvarėm prie savo laivelio. Atrodo gerai. Atrodo gerai. Taip, plaukimas šio laivu truks apie 3 valandas. Tada atgal 21 km su busiku. Ir tada dar apie valandėlę laiveliu atgal iki miesto. Per ežerą. Turas prasideda. Iki pat jūros 18 jūrmylių. Lietus įsibėgėjo po truputį, vėjas irgi kyla. Artėjom link jūros. Tai šita vietovė yra pati drėgniausia visoje Zelandijoje. Čia lyja vidutiniškai per metus apie 200 dienų. Tada dar lieka apie 165 dienas. Iš 165 dienų būna debesuota ir tik tais 65 dienos būna maždaug saulėtos. Ooh.
Iškiu užkandžiauju. Arbatėlės. Analizuoju žemėlapį. Smagu pasižiūrėti, kas praminta. Ir kas dar laukia. Now, of course, given that a little bit more sun, a bit of erosion, very little water level, as we might actually find water pushing further and further back into Chile. Čiais visi tai iš tiesų labai skirtingai. Visų lūkesčiai yra truputį kitokie iš tos kelionės, iš tos ekspedicijos. Tai vieni nori banginius pamatyti, kiti nori pingvinus pamatyti, kiti ruonius pamatyti, kiti tik dėl krioklių. Tai labai iš tiesų įvairūs norai ir lūkesčiai iš publikos. Aišku, čia kaip ir galima viską tą pamatyti, tik tai jis priklauso nuo dienos, nu, ne visą laiką tas pavyksta. Banginius mačiau, nu, jo, šitoje kelionėje nemačiau banginių. Ruonių tai mačiau daug, pingvinų mačiau, nežinau, gal ir ne. Gal tik tais muziejai, nes tam sodė mačiau. Bet pingvinus mačiau Čilėj. Kraštovaizdis tas visas fjordas toks galingas. Aišku, aš niekad nebuvau Norvegijoje, taip išplaukęs į fjordą. Visą laiką Norvegijoje, kai keliavau dviračiu, tai tiesiog palei fjordus. Bet kad taip išplaukti, neteko tokios patirties turėti. Tai jaučiu, manau, kad Norvegijoje irgi panašiai. Čia gal tik tais daugiau žalumos. Daugiau viskas yra apaugę. Nu viskas, grįžinėjom. Nu čia pradėjom. Dar plaukėm iki čia. Įplaukėm čia. Čia stipriausiai lyjo. Apsisukom. Ir dabar grįžinėjom. Jo. Aš galvoju, gal varysim bent iki jūros. Ar kažkokį ratuką aplink šitą didžiausią salą. Kaip sakė, viena tokia didesnių. Bet ne. Jau grįžinėjom. Nu jo, šiaip realiai gaunasi kiek čionais. Pusantros valandos taip ir pusantros valandos atgal. Tai 3 valandos totaliai. Gylis 334 metrai čionais. Tai gilus fjordas. Galima žvejoti. Yra tam tikri limitai. Pramoninė žvejyba visiškai yra užbaninta šitam regione. Bet savo malonumui galima tikrai ten pasigauti ir menkių, ir basų. Tai grįžinėjom. Bet fainai, tokia mistika. Bus įdomu palyginti su Milford Saudu. Nes atstumas nėra mažas, dabar čia mes. O va čia tas Milford Saudas žymiai populiaresnis, nes jis, nu, realiai iki jo atvažiuoti paprasčiau. Nereikia jokių keltų, kitas dalykas trumpesnis, kitas dalykas pigesnis. Ir, nu jo, tai vat bus įdomu palyginti. Jeigu ten stipriai lis, kas dažniausiai būna, tai gal ir bus gražesnis. Nors kai kuriems yra gražesnis šitas toras. Žodžiu, abu patirsiu, bus galima palyginti.
turn into the side of the hill up through here. Definitely get on out about if you're not outside. It's some great turn opportunities looking up at this side of Commander Peak. Look at this towering fog now. It looks fairly dry. There's not a lot of waterfalls. If we have half an hour to an hour of substantial rainfall, a lot of water coming down, I can guarantee you there'll probably be about 30 waterfalls on this face all the way through here. Well, it's basically Moss's version of sunblock, so it's just protecting that sun from those harmful UV rays on that 65 days or so of sun. Dabar dar prieš pabaigą įplaukėm į šito įlankėlę, tada jau grįšim. Mistika. Jo, kas buriuoja po pasaulį pagalvojus, visą tai pasiekiama. Aišku, nėra labai lengvai. Nėra labai lengvai pasiekimo šitos vietos, vis tiek aplinkui šitos jūros, nu, jos pavojingos. Vienas pavojingiausiai iš tiesų, ypatingai čia nais apačioj. Kuko sąsiauris irgi nepasižymi saugumu. Tai atbūriuoti iš čia yra reikalų. Jo, bet pasiimti čia nais porai dienų baidarį ir pakajakinti, tai pasaka būtų. Aišku, gal vasarą smagiau, kai oras šiltesnis. Tokioj va mistikoj. Viskas. Atplaukėm. Turas baigtas. Paplaukėm. Nu, bet dar plauksim. Tis atgal jau per ežerą. Panagrinėjom žemėlapį čia su Hebra. Jo, bus dar fainų dalykų pasižiūrėti. Nu štai, turas baigtas. Thank you, bye. Vakarėja. So, are you staying here tonight? Yeah, I'm backing to the campsite. Okay, gotcha. Yeah. Okay. Eat something and tomorrow, yeah, start cycling. Yeah, so how far do you do a day? See ya, bye. Around 70-90. Between those kilometers, but I want to reach Tanao. Yeah. And from Tanao, maybe I will take those worm glows, glow worms caves tour. Oh, yeah. There's a ferry also. Oh, yeah. It's quite cool. Popular and good one. Righty-o. Well, okay. Maybe soon. Somewhere on the road. Yeah. If not, yeah. That's the plug. Lovely to meet you. Yeah. We'll probably go past you, we'll give you a honk. Yeah, we'll give you a honk. Probably. Chuck a beer at you. In Queenstown. Yeah, we'll have to see you there. Yeah. Easy, yeah. Yeah, we'll okay. Yeah, good Save luck travels. On your trip. Safe yeah. travels. See ya. Jo, buvo tikrai fainai. Taip, įspūdingas turas. Gal tik tais vat, galėjo ne tik kad krapnoti. Ten jau atplaukus giliau į tos fjordus, bet jau stipriau palyti, tada daugiau tų krioklių atsivertų, nes dabar iš tiesų tai matėm vos kelis ir tokius, na, silpnai sruvenančius. Geriausia būna, kai dieną prieš būna gerai palyja, tai dar tas lietus ir sekančią dieną bėga. Bet šiaip jo, nu, bet čia vis tiek gamta. Jo, čia turbūt tokia viena iš unikalių patirčių, kur tikiesi, kad lis, kad atsivertų daugiau vaizdų, tų krioklių. Bet šiaip, verta. Prigėriau arbatų, prigėriau karšto šokolado, užkandau biškį, dabar grįžtų kempingą. Gal kiaušiukų pasikepsiu, nežinau, žiūrėsiu, ar dar yra. Nes dar turiu smulkių dolerių. Ah.
anglai. 3 mėnesius dirbo ūkyje, fermoje. Ir dabar va, dar 2 mėnesius pakeliaus automobiliu pietiniai ir šiauriniai salose. Ir tada jau liepos mėnesį sakė, grįž atgal į Angliją, parskris. Bet kas liečia darbų, sakė, Australijoje ir atlyginimas geresnis, ir nuoma pigesnė, mokesčių mažiau, ir maistas pigesnis. Turėsime, pragyvenimas yra geresnis Australijoje negu čia Zelandijoje. Nu, tik tai, kad čia Zelandijoje nėra nieko, jokių plėšrūnų, vabžių, roplių, kurie norėtų tave suvalgyti. Nei gyvačių, nei vorų, nieko. Tai vat, kom gal Zelandija ir pasižymė tuo saugumu tokiu. Tai šiandien tiek, tikiuosi patiko. Einu ilsėtis, montuot vlogą ir biškį pačilinti. Ačiū, kad buvot. Iki ryt.